skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki žinių radijo klausytojai, kaip ir kiekvieną ketvirtadienį su jumis sveikinasi laida Skonio iššūkis. Ir šį kartą aš sėdžiu ne su vienu pašnekovu, su dviem žavingais vyrais, nes juk sako, kad yra geriausi kulinarai, taip, bet iš tikrųjų kalbėsime visai ne apie tai. Tai šiandien šalia manęs sėdi virtuvės mitų griovėjų idėjinis vadovas Alfas Ivanauskas. Šalia jo, aišku, dar galite visokių kitokių titulų, apie kuriuos mes pakalbėsim paskui. Taip. Ir VMG studijos vadovas, šefas Paulius Jančas. Labas, Pauliu. Labas. Labas dar kartą. Tai sakykit, vyrai ir kolegos, apie ką mes šiandien kalbėsim ir ką jūs norite pristatyti? Šiandien mes kalbėsime apie VIRK akademiją, kurios tikslas turbūt žmonės dar labiau paskatinti ir išmokyti skaniai gaminti, paprastai gaminti ir labai greitai. Ir todėl, kad mes sulaukėme labai daug žmonių norų namuose gaminti, bet labai daug klausimų, kaip tai reikia daryti taisyklingai, kaip tai padaryti greičiau ir taip toliau ir panašiai. Tai kad į tuos visus klausimus būtų ne tik atsakymai, bet ir ne tik teorinės, bet ir praktinės tam tikros žinios, tai mes nutarėm padaryti tam tikrą tokį savo iššūkį. Alfai, Pauliau, mes turime krūvą žurnalų, krūvą TV laidų, mes tai apskritai Lietuvoje, taip, ne tik virtuvės mitų griovėjai. Kodėl dar reikia tokios akademijos, kas be irgi skamba, ne mokykla, akademija? Tai jeigu plačiau apie šitą projektą, tai jo tikslas yra labai paprastas. Mes labai skubame, labai lekiame ir skirtingose sferose dirbame, bet visi sugrįžtame į namus. Vieni paryčiais, kiti vakare, treti gal pietų metu ir visi vienai par kitaip esame užimti. Bet gaminti mus skatina turbūt aplinkybės, nors aš kaip visą laiką sakau, gaminimas tai ne priklausomybę valgyti tai, ką nori, o ne tai, kas yra. Tai todėl manau, kad kuo daugiau žmonių mokės bent jau tam tikrus pagrindus pasigaminti ir supras, kad tai yra fainas dalykas, todėl kad kai tu moki gaminti ir žinai tam tikras subtilybės, tada jau nebijai improvizuoti, o kai nebijai improvizuoti, tada pasaulis yra žymiai gražesnis. Tai mes visi žinom, kad Alfas myli laisvę ir nepriklausomybę, bet tu, Pauliau, tai esi dirbęs restorano šefu. Tai tu papasakok iš savo pusės iš tikrųjų, kaip tavo akimis tai atrodo? Tai labai viskas paprastai. Tiesiog mokysim net ne tik žmonės, kurie gamins namie, bet ir tiesiog kai kurios šefus, kurie norės pagilinti žinias, gal kažko jie nemokės, gal kažko nežino. Nes ir aš pats būdamas šefu 10 metų dirbau ir yra tokių elementarių dalykų, kur atrodo, kad kiti moko, aš nemoko. Tai tiesiog gilinsim visų žinias. Tai ir mūsų tikslas turbūt yra tas, kad nesvarbu, kur tu būtum, tu įsijungi kulinarinę pamoką internete ir gali tuo metu vartyti knygą, gali žiūrėti, gali skaityti, gali su mylimu žmogumu apsikabinę žiūrėti tą laidą arba tiesiog važiuodamas kažkur tai ir kamštyje stovint. Tai norisi, kad visiems būtų ta pamoka pasiekiama ir visi turėtų galimybę išmokti. Ir išmokti svarbiausia nemokamai, todėl kad yra labai daug kulinarinių įvairiausių kursų pasaulyje, Lietuvoje gal nėra labai daug tų galimybių mokytis, bet mūsų tikslas yra, VMG projekto tikslas yra žmonėms suteikti galimybę nemokamai išmokti to, ką mes patys per daug metų esame išmokę ir ką mūsų stipri vieninga komanda, būtent surinkta šefų ir žmonių, kurie susiję vienai par kitaip su maisto gaminimu, galėtų pasidalinti. Gerai, Alfai, kadangi pas paskui kalba link to apie šefus, kurie dalyvau šitame projekte ir žmonės, kurie išmano maisto kultūrą, gal galiu užsiminti, kokie bus tie žmonės, kaip bus renkamos temos iš tikrųjų. Aš žinau apie sezoniškumą. Taip, tai yra irgi viena iš mados krypčių. Taip, iš mados krypčių, todėl kad mes prieš 10-15 metų buvom paveikti to dalyko, kada visko buvo daug ir visi norėjom valgyti braškės visais metų laikais. Mes visi norėjome šviežių produktų čia ir dabar ir žiemą, bet dabar viskas atsisuka į tai, ką ir mūsų protėviai, mūsų seneliai ir tėvai darė N metų, tai visas pasaulis tą daro, tai yra vadinasi sezoniškumas ir mes mokysime ir gaminti tam tikrais periodais sezoniškai, tai šiuo atveju dabar griliaus sezonas, vasaros salotų sezonas, ledų sezonas, mūčių sezonas ir viskas, kas šviežia ir Lietuvoj galima žalia daug žaliesių valgyti. Po to, aišku, kalbėsime vėlgi apie tam tikrus rauginimus, apie virimus, konservavimus, todėl kad tai vėl grįžta į madą.
Bet ne dėl to, kad tai vien tik tai madinga, bet dėl to, kad ir tai yra tam tikri na, sveiki dalykai, produktai yra. Taip, tai žiūrint iš skirtingų pasaulio virtuvių, kad ir ką mums suteikia ir skandinavai, ir japonų virtuvė, tai bet kuriuo atveju tas fermentacijos dalykas yra ne tik ant bangos, bet yra ir labai sveikas. Gerai, dabar aš abu jūs pasodinsiu ant karštųjų kėdžių, iš tikrųjų sėdėt ant karštųjų kėdžių, taip, čia iš tikrųjų labai karšta. Dabar įjungsim mygtuką. Aš esu pradus išduoti tokius klausimus. Alfas jau nuklydo ir keliavo po pasaulį. Taip. Bet kas jums abiems yra lietuviška virtuvė? Man abiems, tai vat lauksiu ir Pauliaus ir Alfa atsakymą. Tai gerai, man lietuviška virtuvė turbūt yra lietuviški produktai, lietuviški ingredientai, iš kurių galima pagaminti lietuviškus patiekalus. Aš manau, kad net ir iš lietuviškų patiekalų galima pagaminti tą pačią itališką picą. Ir jinai bus vienai per kitaip gal net lietuviška labiau negu itališka. Ir, bet jeigu kalbėti apie konkrečius dalykus, tai vasarą man yra lietuviški produktai visos uogos, ypatingai žemogė, ypatingai turbūt mėlynė. Judėjai serbentai, iš miško turbūt dar paminėčiau voveraitės ir baravykų antros vasaros pusėj sezoną ir aišku turbūt vienai per kitaip tam tikras žuvis. Gerai, Alfai, ar bus Virka Akademijoje cepelinai? Manau, kad jeigu mūsų... Kažkas išdrys iš šefų gaminti cepelinus, taip? Ieškosi tokiu? Taip, mes turime atskirą rubriką, kur yra klasikiniai patiekalai, tai manau, kad juos gal net reikėtų parodyti, todėl kad ne visi žino, kiek reikia dėti, kokius santykių, kaip pasirinkti bulves, kokius santykių dėti, ar virtų bulvių reikia ar nereikia, ar į faršą reikia dėti kepintą svogūną ar ne. Nu, labai daug yra tokių susidariusių mitų, tai mes juos visus paneiksime ir norėsime atsakyti sau ir turbūt būtent mūsų žiūrovami klausimai ir manau, kad nu, vienas iš tų dalykų, tai tikrai turėtų būti. Dar perinant prie porus, aš Alfa dar noriu paklausti, koks tavo yra beprotiškiausias eksperimentas su cepelinais? Oi, čia Rimant. Prašom dabar man išpažinti, kurią žinau iš tikrųjų, bet aš klausytojams noriu priminti. Aš stengiuosi, kad 7 metai atgal tai vyko ir jau visi pamiržo ir dabar išgirs tave. Tai taip, nu buvo mintis padaryti rožinius cepelinus ir man pavyko ir kažkaip tai vienam iš populiariausių žurnalų buvo tas receptas. Su kuo spalvinai? Spalvinau su, aišku, kad su burokėliais ir kažkaip pavyko juos padaryti, tai visi vadino po to, ai, čia tas rožinis cepelinas. Tikiuosi, dabar jau taip vėl negrįž. Bet buvo vienas iš eksperimentų, kur žmonės visą laiką, visą gyvenimą pratė valgyti vienos spalvos tos cepelinus ir čia toks bam, kaip čia taip. Ir tada buvo visiems įdomu. Tai aš kartais sakau, kad paprastus patiekalus galima vienai per kitaip interpretuoti ir padaryti savo gyvenimą tiesiog linksmesnį ir nuteikingesnį. Aišku, iš pažintis baigta, perinam prie Pauliaus, tai Pauliau, tu irgi esi buvęs, ne iš tikrųjų, ne vienos skirtingų pakraipų šefų, jeigu galima tai pasakyti, taip ir bandi net vegetarišką virtuvę. Veganišką. Veganišką, dar griežčiau, puiku. Kas tau yra lietuviška virtuvė? Tai aš manau, galima skirstyti į porą skirkripčių, tai viena būtų istorinė, kurioje esu dirbęs tokiai virtuviai, tai istorinė, tai kas susijęs su bajorų laikais, tikroji paveldo, ir šitą paskutinį amžių, 20 amžiaus virtuvė, tai čia tie patys cepelinai, ten tokie bulviniai blynai ir tokie paneruotės daug, nu, tokie valgykliniai maistai. Tai, ką mūsų mačytės. Ir tėvai labai mėgo ir iki šiol mėgsta. Ir mes kartais, ta prasme, mėgstam. Nereikėtų to slėpti, nes aš labai nemėgstu, iš tikrųjų, pandrinsiu Pauliu, nemėgstu tų žmonių, kurie sako, nu, žinot, jau atmuštinio, tai mes tikrai mūsų šeima jau nevalgo. Nu, valgo tą atmuštinį, bet jį reikia skaniai mokėti pagaminti. Ir lygiai taip pat pasirviruoti su tam tikru garnyru, kad jis nebūtų užgoštas, lygiai taip pat, ar reikalinga citrina, ar gali būti svarainių kažkokios sultys papildomai, tarkim, žiūrint į šiaip į tą vadinamą šnicelio visą istoriją ir visus kitus dalykus. Iš tikrųjų, su pavogus dar vieną frazę, kurią naudoju visą laiką laidoje, aš prisipažinsiu dabar irgi, jeigu neklausai laidų, tai išgirsi iš mano lūpų. Aš kartoju tavo mintį, kad mums anksčiau buvo gėda valgyti lašinius, o mes dabar to didžiuojamės. Taip. Nes iš tikrųjų tai labai atspindi irgi dabartinės tendencijas. Taip, taip. Taip pavogiau iš tavęs, prisipažįstu laidoje. Taip, aš prisimenu, kai pas mano tėvukus atvažiuodavo draugai iš kitų šalių ir jis papjaustydavo tų lašinukų, juodos duonos ir šalia būdavo įvairiausi kiti, ten vadinasi tą Klaipėdos kažkokia tai asortimėsa, ar ten tą Nemuno, ar dar kažkokia tai. Ir mes visą laiką jos buvom išsilgito, kad jinai pirktinė, o tas lašinukas, nu, ką čia, nieko įdomaus. Ir
per vakarėlį arba per kažkokį tai susitikimą pirmas nuo stalo dingsta būtent to lašinio gabaliukas. Tai todėl buvo kaip, kodėl žmonės, ta prasme, valgo šitus dalykus. Todėl, kad jie suprato jau tada, kad naminis maistas ir čia ir dabar pagamintas yra žymiai įdomesnis ir kokybiškesnis, negu iš parduotuvės eilinė dėša kažkokia tai nupirkti ir papjaustyti. Nors mums atrodė vaikystėje man, pavyzdžiui, kad va, mes pagaliau turim galimybę nupirkti tos dešos ir valgyti ją. Bet dabar viskas sugrįžta prie to, kad tą patį paprastą sviestą tik išplaktą arba tą pačią naminę duoną papjausti ir visi nuo to kaifuoja. Bet nuo lašinių grįžtam prie veganų. Tikrai pabaigsim. Pabaig dėl veganų ir vegetarų, nes aš lietuviškos virtuvės. Taip, lietuviškos virtuvės. Tai aš ką ir sakiau apie tą valgyklinį maistą, kad aš tai pavadinau, tai tiesiog man nieko nėra skaniau pavalgyti negu mokyklos valgyklai. Nors tai yra kaip ir ne lietuviška virtuvė, bet tai yra ne visuma. Nes lietuviška virtuvė, kaip ir Alfa sakė, yra sezoninės daržovės, uogos, grybai, ką tiesiog gamta duona. Ir aš manau, kad lietuviška virtuvė kuriasi kaip ir dabar. Kaip ir pasakė Estai ir Latvija, tiesiog gilių šaknų, kaip ir tokių kapitalai, prancūzai turbūt neturėjo. O veganai, vegetarai, kaip jie įsikomponuoja bendrai lietuviškos virtuvės paveikslą ir tada į sezoniškumą? Tai labai sunkiai, aš Lietuvoj ypatingai. Lietuvoj labai sunkiai sezoniškumą, nes žiema tai tiesiog labai liūdnas vaizdas. Reikia, tai jau nebus jokia sezoniškumo, nes turiu gauti tų papildomų mineralų, vitaminų iš užsienio atvirštų daržovių ar tų pačių lešikų Lietuvoje neauga. Ar tai reiškia, ten, kad Virka Akademija ignoruos vegetarus ir veganų žiemą? Tikrai ne. Ieškosit išeičių? Mes taip ir savo puslapyje rašome, kad mes mylim vegetarus ir veganus ir mūsų tikslas yra, kad kuo daugiau galimybių turėtų skirtingų pakreipų, skirtingo gyvenimo būdo mėgstantis žmonės ir mes neskirstom, kad tu va čia esi vegetaras, tai čia jau tau tikrai nieko, ta prasme, nedarysim. Nėra ko valgyti. Nėra ko valgyti. Mes į tai atsižvelgsim, bet vienareikšmiškai turbūt su Paulium galime pasakyti, kad sudėtinga žiemos ypatingai periodu, dėl to, kad vien tik tai riešutus valgyti ir salotos, kurios neturi jokios skonio. Raugintus kopūstus. Tai yra iššūkis tam tikras. Klausytojams, kurie tik dabar prisijungia ir čia girdi daug daugiau balsų negu įprastai. Tai dar kartelį pristatysiu savo laidos pašnekovus, tai yra Alfas Ivanauskas, Virtuvės mitų griovėjų idėjinis lyderis, vadovas ir Paulius Janušas, tai yra Virtuvės mitų griovėjų studijos vadovas ir šefas. Taip, ir jie čia pas mus šį kartą laidoje pristatinėja savo naują projektą, šviečiamąjį edukacinį projektą Virk Akademija. Kaip gimė pavadinimas? Oi, mes turime puikų žurnalą Verdu ir Kepu, tai pirmosios raidės, tai yra V ir K, ir tarp jų tarpas ir, tai gavosi žodis Virk. Ir kažkaip tai labai organiškai pavyko tą žodį panaudoti. O kodėl akademija? Todėl, kad turbūt tai yra ne kulinariniai kursai, nes kulinariniai kursai yra vienas sritis, tai nėra kulinarinė mokykla, todėl, kad kulinariniai mokykloj visą laik turi būti kažkokie tai ataskaitos, kaip ir universitete ir paskaitos ir egzaminai. O akademija tai yra turbūt bendruomenė. Bendruomenė, kurioje renkasi žmonės, bendraminčiai, kuriem yra svarbu, ką valgai, kaip tai atrodo lėkštėje ir kas po to bus po 5-10 metų po tokio tavo valgymo. Kaip apuvertina dabar Lietuvoje esančią maisto kultūrą? Kaip mes atrodom pasaulio mastu? Čia vat Alfas gali pakomentuoti labai gerai, sakyčiau. Nu kaip, pasaulio mastu mes atrodome... Tik nekritiškai. Nekritiškai, ne. Mes kiekvienais metais vis augam, gražėjam, tobulėjam, bet jeigu konkrečiai lygintume su... tam tikrom šalim, tai aišku, mes labai daug atsiliekam. Lygiai taip pat nuo mūsų Latvijų ir Estų. Mes leidžiame būtent tą leidinį mūsų 99 skaniausios Baltijos šalių vietos ir kelionių metu mes pamatome, kaip mes skiriamės, kaip skiriasi mūsų aptarnavimas, kaip skiriasi mūsų kūrybiškumas. Gerai, tavo favoritas iš Baltijos šalių? Arba Lietuvos kaimyninių šalių prasidės. Tai kaimyninių šalių vienareikšmiškai, tai faktas tas, kad yra Estai. Man tai yra... Bet Lenkiai turi Michelin restoranus. Jo, turi, bet vėlgi Michelino, aš kaip ir sakau, čia yra vėlgi prasmiškas dalykas. Nesvarbu, jeigu tu turi Michelino, kartais nebūtinai ten yra labai labai jau gerai, arba Michelino rekomendacija yra
gera, bet yra tam tikrų vietų, kur Mišelinas dar neapsilankė, bet yra puiki vieta. Gerai, o ką bendrai vertinimą? Turim, tarkim, Estija, tau patinka Estija. Taip. Ką išskirtum, kokius bruožus, kas tau yra svarbu? Estai, man patinka, tarkim, aš pradedu turbūt restorane valgyti nuo aptarnavimo. Taip galima išsireikšti. Tu valgai padavėjus? Ne, aš nevalgau padavėjus, bet aš matau, kaip jie parduoda man ir kaip jie stengiasi padėti suprasti, ką aš valgysiu. O tau lengva parduoti, Alfai? Man labai lengva parduoti. Jeigu tai yra bulviniai blynai, tai iš karto pasirašau. Nes, iš tiesų, mano yra vienas iš favoritinių patiekalų bulviniai blynai ir, pavyzdžiui, baklažanas. Ir jeigu aš matau meniu bent jau šituos patiekalus, tai aš jį būtinai užsisakysiu. Alfa, dar paprauk. Tu noringas ar neįdoringas klientas? Pažiūrėkim. Čia neseniai mančiau filmą Lietuviška 3 milijonai ir ten buvo sena, kai atėjo į restoraną veikėjai, ne? Ir vienas iš veikėjų norėjo cepelinus, sako, neturim cepelinų, aukšto lygio restoranas. Kitas sako, jūs turit bulvių. Turim. Turit faršo? Turim. O galit padaryti va taip? Galėtum tai pasakyti restorane, ne? Ne, aš nesu iš tų, kuris aiškintų restoranų, kaip reikėtų daryti. Yra tam tikrų juokų ir tai gali būti tam tikras dalykas, jeigu tu jau gerai labai su virtuvės šefu bendrauji arba su tuo restoranu, arba tu esi nuolatinis virtuvės tas gerbėjas jų, bet aš nesu iš tų pižonų, kuris aiškintų ir kritikuotų ir sakytų, aš kritikuoju ne socialinėje erdvėje, aš kritikuoju konkrečiai tada jau ir tai mano ne kritika, turbūt o patarimai labiau. Patarimai ir pasiūlymai, tai aš pasikviečiu virtuvės šefą, jeigu aš turiu galimybę, jeigu aš jį turiu feisbuke, tai aš parašau jam tiesiog į feisbuke, manęs dažnai klausia ir administratorius, ir padavėjai, ar jums patiko, aš tiesiai šviesiai pasakau, kas man patiko, bet aš nerašau tai feisbuke, tol kad man atrodo, kad tai yra... Tu žvaigždžių neduodi ir neigiamų komentarų nerašai. Ne, aš nerašau, todėl kad man patinka gerus komentarus rašyti ir žmonės kviesti tas vietas, kurios man tikrai labai patiko ir arba tam tikrai patiekalai patiko, o užsiminėti savo populiarinimu kitus niekinant, man atrodo, kad tai yra. Bet maisto kritikų būti yra populiaru. Maisto kritikų taip, populiaru, bet mes turbūt nesam nei vieno maisto kritiko Lietuvoje neturim, todėl kad tai yra profesija, kurią reikia įgyti, o ne kurią galima tiesiog susikurti. Pauliu, yra tave išsikvietę restoranų svečiai prie staliuko pakalbėti apie tavo ruošiamą maistą? Po vakarienės, tai nebuvo, aš kai išėdavau, tai išėdavau prieš vakarienę. Tai išeina, paskutinį patiklą, tai dar išeina. Taip, tai išėdavau prieš. Ir, dabar smė, apeidavau į stoliukus, pabendraudavau, bet kad ir po vakarienės, bet kad išsikviestų ir kad būtų taip... Bet tau kaip šefui svarbus kontaktas su svečiu restorano. Taip, kad ir jeigu yra netvira virtuvė, ar tu nenueini pas klientą, nes būna nespėja ir... Tai feedback'as smagu gauti, sužinoti, ar jam patiko, ar kas nepatiko. O tu jauti, man visą laiką labai įdomu, ar tu jauti, kaip lietuviai nelabai moka sakyti neigiamų tam tikrų dalykų jėkis. Nu, pavyzdžiui, jeigu ir nelabai patiko, bet nesako, kad, nu, visai nieko buvo, jo, patiko, bet iš tikrųjų už akių nueini ir sako, ai, nelabai ten prasimu buvo. Ir labai skiriasi, jeigu tu nenueitum, tai gal ir būtų kokias tryžuždas, bet kadangi nueini, pašneki ir jie pagerina. Tas tikrai pagerina. Todėl, kad man atrodo, kad apskritai mes lietuviai labai nelinkę kalbėtis ir sakyti tam tikrus dalykus ir diskutuoti to klausimu, nes mum nuo vaikystės buvo kalama, ne, tu patiliek, nesakyk, jeigu bus neskanu, tai tiesiog, ta prasme, sakyk, kad skanu arba tiesiog nenoriu ar dar kažką. Bet čia yra nelabai geras bruožas, todėl ir lietuviai nemoka girti savęs, nemoka pateikti savęs, nemoka parduoti savęs, nu ir va čia ir susideda su tuo, kad mes esame pakankamai uždari. Ir labiau pavydus, negu džiaugiamės kitų kažkokią sėkmę. Va, žiūrėk, kažkur tai kažkas susidarė, tai visi, nepasisikė. Sakiau, kad tai bus, ne? Bet ne, ai, bet iš tikrųjų, kiek restoranų užsidaro, kaip manote, kur čia yra paslaptis, Pauliu? Atsidaro, po pusmečio užsidaro? Per daug. Aš manau, kad irgi yra jų per daug ir dažnai nėra koncepcijos. Nėra koncepcijos ir nėra padarytas normalus verslo modelis ir tyrimas, ar iš tikrųjų tokio pobūdžio restorano reikia, tarkim, Vilniaus dar mieste. Ir kitas yra dalykas, šiuolaikinė karta ir šiuolaikinė visuomenė labai mažai, kada yra lojali tam tikrai vienai vietai. Jie mėgsta ir turi pasirinkimą labai didelį, tai jeigu aš šiandien vakarinevau X ir valgiau sušius, tai aš gal sušius dabar valgysiu po
dar kitą savaitę ir turbūt dar kitam kažkokiam restorane, todėl kad mes jau šitam buvom. Ką mes čia vėl eisim į tą patį? Bet nepaisant to, Alfa ir restoranai nu, jų kūrėsi ir kūrėsi. Į Lietuvą grįžta šefai iš užsienio, sukaupę didžiulės patirties, didžiausiuose, garsiausiuose restoranuose į Lietuvą ir daro čia savo verslus. Tai kur čia yra ta trauka ir paslaptis? Tai vienas yra dalykas, visiems atrodo, kad restoraną turėti vienas yra dalykas labai paprasta, kitas yra dalykas tam tikra mados tendencija, kad va, anksčiau visi kirpiklas salonus grožių norėjo turėti, dabar restoranus desertinės. Tai, o tai yra dar kartą pasikartosiu, nes kiekvieną dieną sulaukiu laiškų, ar galite padėti atidaryti restoraną, tai mano pirmas sakinys, o gal galiu padėti atsisakyti jum to restorano, kad jūs nenorėtumėte to restorano. Ir jeigu man nepavyksta, tai tada mes padedam, bet vienareikšmiškai žmonėm atrodo, kad tai yra labai lengva, labai lengvi pinigai ir čia labai viskas labai paprasta. Bet čia turėtume omeny, jeigu tu net nesi virtuvės šefas, tai net nereikėtų galvoti apie tą dalyką. Arba nebent turi labai didelį užnugarį ir turi labai daug pinigų ir neturi kur juos padėti ir investuoti į tai, kad nežinai ar kada atsipirks, tai labai geras verslas. Jūsų akademija užsiims ir žmonių švietimu. Kaip manot, ar tai prisidės prie to pačių restoranų sėkmės? Nes jūs edukuosite žmonės, kurie galbūt gali tapti potencialiais restoranų klientais, netgi jeigu anksčiau neįdavo, nes jiems bus įdomu atrasti naujus skonius. Taip, pavyzdžiui. Ar čia tiesiog toks? Ne, nu pavyzdžiui, mes kalbėsime apie jūros gėrybės. Ir žmonės nuėję į tam tikrą prekybos centrą, jie mato jūros gėrybių, dabar tikrai labai didelis pasirinkimas, ir vis tiek nuperka krevetės ir nuperka kokią nors dorado žuvį. O aštunkojis, kalmaras, midijos lieka, todėl kad žmonės, ai, nežinau, ką su jom daryti. Tai mūsų tikslas akademijos, kad mes išmokytume žmonės nebijoti tam tikrų ingredientų ir nesvarbu, jie kartais net pigiau kainuoja už tuos brangesnius, bet mes bijome parduotuvėje jų nupirkti, todėl kad mes nežinome, ką daryti, todėl kad nuolatos 10 metų kepėme tą vištą būtent orkaitėj, bet mes puikiai galime iškepti ten ir aštunkojį. Arba gurkus, kaip Alfas mėgsta kepti, o Pauliu, yra ingredientų, kurių tu bijoji ar vis dar bijai, galbūt nes išbandęs? Šiaip tai... Ne, žinok, tokių nėra. Ta prasme, išbandęs yra daug ko nesu neišbandęs, bet ko bijočiau dėti, tai turbūt nėra tokio dalyko. Bet aš žinau, kaip, pavyzdžiui, jeigu Paulius blogai kažką tai darytų, ir, arba mes norėtume, pavyzdžiui, ką nors jam kokį pokštį iškrėsti, tai jeigu reikėtų sukurti, pavyzdžiui, 27 aukštų tortą skirtingų skonių, tai Pauliui nepatiktų. Taip. Paslapčių vakarėlis atskleidimo išėjo, bet mums viskas laikas turėti pertrauką, per kurią jūs klausytai išgirsite žinias, mes netrukus grįžime žinių radio eterį, kur šį kartą su dviem vyrais žaviais kalbu apie jų naują projektą Virk Akademija ir mūsų laidos svečiuosi Alfas Ivanauskas, virtuvės mitų griovėjų idėjinis vadovas ir Paulius Janušas, FMG studijos vadovas ir šefas. Skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Na ką, grįžtame žinių radio eterį, laidą Skonio iššūkis, kur šiandien turime edukacinę laidą apie labai gražų projektą Virk Akademija. Ir laidoje svečiuojasi Alfas Ivanauskas, virtuvės mitų griovėjų idėjinis vadovas ir Paulius Janušas, virtuvės mitų griovėjų studijos vadovas ir šefas. Ir mes jau prieš tai pirmoje dalyje iš tikrųjų daug apžvelgėme ir maisto kultūrą Lietuvos ir tai, kaip atgimė šitas projektas Virk Akademija. Man dar yra vienas klaustukas. Alfai, tu minėjai pirmoje dalyje, kad tai bus nemokamas projektas ir visi, kurie nori patobulinti savo žinias, įgyti naujų žinių, kažką sužinoti, gali prisijungti ir sužiūrėti tas pamokas nemokamai. Nes būtent žiūrėti, tai bus video pamokos. Taip. Tai kodėl nemokamai? Kur čia verslo logika? Tai nemokamai todėl, kad mes turime labai daug verslo partnerių, kurių pagalba mes darome šitą švietėjišką projektą. Aš kaip ir sakau, mes uždirbame pinigus iš kitų dalykų, o norisi žmonės šviesti, lygiai taip pat, kai mes ir kūrėme kulinarinės klases Lietuvos mokyklose vaikam. Tai yra dar vienas projektas suaugusiam, bet gali ten dalyvauti, aišku, ir vaikai. Į vmgonline.lt internetinė svetainė, nueikit, užsiregistruokit ir turėsit galimybę nemokamai visus metus, kad mokytis kulinarinių gudrybių ir nesvarbu, kur tu tuo metu būtum. Tai ten yra labai daug įvairiausių pamokų, tu išsirenki, kas tau patinka ir tiesiog pasimokai. Jeigu kažkas nepatinka, tu tos pamokos tiesiog tą pamoką gali tiesiog praleisti. Aš dar girdėjau, kad bus ir tokių motyvacinių priemonių, Alfai, tai kokios tos motyvacinės priemonės žiūrėti video ir mokytis kartu su jumis? Tai motyvacinė priemonė, dėmesio visi, man labai visą laiką smagu pranešti tokius dalykus, kad
geriausi ir lojaliausi žiūrovai ir mūsų akademijos nariai gaus stipendijas ir turės galimybę iš tam tikro krepšelio mūsų dovanų išsirinkti savo buityje naudojamus prietaisus. Pavyzdžiui, galėsite gauti už surinktus taškus orkaitę, galėsite išsirinkti kombainą arba mūsų knygų ir visų kitų dalykų. Tai kartais tas paskatinamasis dalykas dar geriau padeda siekti geresnių rezultatų. Populiarūs žaidimai, taip, bet ten reikia pirkti bilietą ir laimėsi arba ne, o čia jeigu dėsi pastangų, taip, tikriausiai tai ir laimėsi. Taip, jo, nes sėkmės dalykas, o pastangų. Taip, pastangų ir mums už pastangas vis laik norisi atsilyginti žmonėm ir geriausius apdovanoti. Tai kiekvieną mėnesį mes skelbsime to mėnesio nugalėtojus ir žmonės turi galimybę būtent gauti stipendiją. Jau kalbėjome dėl pačios ašies iš tikrųjų iš tos akademijos, tai yra sezoniškumas, taip. O kaip skirsite pamokas, kas tai bus, ar bus tai tik tai produktai, ingredientai ir maisto gamyba, ar eisite gilinį link pačios esmės? Pauliu. Okay. Taip, tai, Pauliu. Tai bus ir, tokių pirminių pamokų, įvadas, tiesiog kaip išsirinkti orkaitę jums tinkančią, keptuvę, peilį, visą kitą inventorių. Kodėl svarbu, pavyzdžiui, Pauliu, tinkamai mokėti naudotis peiliu? Tai jis turi būti aštrus visų pirma. Bet kai ir neaštrus, tai sako, vyro šeimoj nėra, aš prisimenu, kad man visą laik sakydavo. Taip, ir kaip, kodėl svarbu išsirinkti peilį, turi tikti jūsų rankai, tarsi, ką tu pjaustysi, žuvį, mėsą, daržovės, jie irgi dažniausiai skiriasi. O kiek užtrunka išmokti taip greitai pjausti, kaip šefai daro per TV laidas, pavyzdžiui? Namie tai užtruktų ilgiau, bet kai ateini virtuvę ir tavęs spaudžia šefas, tai turi išmokti greitai. Bet žiūrėdami mūsų būtent laidą akademijos, jūs matysite, kaip tai daroma ir kaip namų sąlygomis jūs galite tą dalyką išmokti. Bet vienareikšmiškai turbūt aš pantrinsiu Pauliu, kad praktika ir dar kartą praktika. Kuo daugiau praktikuosi pjaustyti, pavyzdžiui, tą svogūną, nes su svogūnu geriausia tą dalyką daryti, tuo greičiau išmoksi. Čia nėra taip, kad per kiek greičiausiai gali išmokti, nežinau, drožti kažką. Tai nu, tik gali tai išmokti tada, kada išdrožęs jau 100 kartų tą dalyką. Mes visi pastebėm tendenciją, kad vis daugiau paauglių pradeda domėtis gaminimu. Galbūt jie net nesvajoja tapti profesionaliais šefais, taip, bet jie gamina. Kaip manote, kodėl, iš kur tas poreikis yra? Aš tikiuosi, kad jaunoji karta yra tokia sumani ir, kaip ir minėjau laidos pradžioj, norėjimas valgyti tai, ką noriu, ne tai, kas yra. Bet žinai, čia yra tokios dvi prasmybės. Mes kalbame apie tą kartą, kur yra visa paskendusi telefonuose, taip, kompiuteriuose, o iš kitos pusės jie nori pažinti ir maistas yra vienas iš tų būdų pažinti pasaulį. Jis visą laik toks ir buvo, tik tai vienaip ar kitaip nebuvo tiek galimybių, todėl kad anksčiau, tarkim, mes turėjome tam tikrą virtuvę ir kartais jinai atrodė nuobodimum vaikam. Mm. O dabar įsivaizduokit, jūs per maisto prizmę galite nukeliauti į Indiją, į Pietų Ameriką, į Australiją, į Braziliją ir visus kitus, į kitas visas kryptis ir ten ragauti tam tikrų skanėstų. Bet jums net nereikia ten keliauti, bet įsigyti tam tikrų prieskonių, tam tikrų padažų, žinoti tam tikrą receptą ir jūs namuose galite turėti vietnamietišką vakarienę. Tai aš manau, kad tas ir masina tam tikrus jaunus žmonės atsigręžti vėl į maisto gaminimo namuose. Tai dar gali nufotografuoti ir įdėti nuotrauką. Taip, o tai vienas iš svarbesnių dalykų ir mes akademijoje irgi kalbėsime apie tai ir bus tokių fan pamokų, kur kaip Alfas mokys fotografuoti kaip maistą. Kaip fotografuoti maistą, kad kuo daugiau laikų surinktume. Nu, mes čia jokaujame, bet nu, visas gyvenimas yra toks, kad mes dabar labai daug laido praleidžiame ir Facebook'e, Instagram'e ir mums svarbu. Ir jeigu žmogus sako, kad jam nesvarbu, kaip atrodo maistas jo lėkštėje, svarbu, kad yra ta, jis meluoja. Lygiai taip pat kaip ir moteris ar vyras sako, kad man nesvarbu, kaip aš atrodau prie veidrodžio. Vis tiek yra tam tikri dalykai. Tik tai nu, pas vienus yra darbiniai, pas kitus yra gal įgimti reikalingi darbo prasme, o treti meluoja. Kad nesvarbu, mums visiems svarbu ta prasme. Alfas atskleidė visas mūsų silpnybės ir nuodėmės, ką tik, bet nieko susitaikysim su to. Ne, tai taip, tik nereikia, aš visą laik sakau, būkime gyvenime paprastesni ir nebijokime pasakyti, kad tu gražiai atrodai, nebijokime kažką tai pagirti arba sukritikuoti, bet pasakyti, aš sakau dėl to, kad va dėl to, ne taip. Arba į restoraną, vėlgi grįžtam prie to restoranų temos, žmonės ateina į restoraną ir kritikuoja, bet jie nepasako, man neskanu, bet ką konkrečiai, gal galima
kažką pakeisti ar dar kažką, tai tam, kad žinoti, kaip kitą kartą padaryti, kad būtų tam žmogui skanu. O ne vien tik tai sakyti, kad ai, čia nesąmonė, nesąmoninga vieta, ai, nefainas interjeras. Kas konkrečiai nefaino tam interjere? Koks kategoriškumas iš alfa lūpų. Nu, tai va, aš kartais toks esu. Ar nebuvo sunku prisikalbinti dalyvius projektų? Lektorius, kurie turės rasti laiko, taip ir užsiimti tą edukaciją. Aš labai džiaugiuosi, kad iš tiesų nebuvo sunku, bet aš ir negalvojau, kad bus sunku. Ir ypatingai džiaugiuosi dėl užsienyje įgytos patirties būtent šefų, kurie ir lietuviai, ir kitų tautų žmonės, kurie išvažiavė į užsienį ir dirba būtent su maistu, nesvarbu, ar tai būtų miksologas, ar tai būtų virtuvės šefas, ar tai būtų žmogus, kuris išmano apie vyną. Vienaip ar kitaip jie nori dėstyti, jie nori kalbėtis ir edukuoti ir šviesti, todėl kad jie supranta, kad nu, tai yra labai begalė, kad tai labai svarbu ir kitas yra dalykas. Jie supranta, kad kuo daugiau mes žinosime visi, tuo lengviau bus atnešti kažkokių naujų vėjų į Lietuvą. Tai todėl mes modernėjam ir aš džiaugiuosi, kad kuo daugiau žmonių nori tą dalyką daryti. Pauliau, tu 10 metų iš toj srity, taip, ar tu pastebėjai, kaip keičiasi pats svečias, klientas restorano, jo žinius? Iš tikro keičiasi. Nes žmogus tampa reiklesnis, kuo daugiau informacijos jis turi, pamato, kitur paragauja, nes žmonės dabar nebijo eiti į kitas vietas, neturi vieno favoritinio restorano, tiesiog bando visur pas naujus šefus, kur atsidaro, naina paragauja ir tiesiog jau lygino tarpusavyje. Tai ir būna taip, kad ten ragavau taip, čia kitaip, kitaip paruošta ir jau žino, kaip turi būti taisyklingai paruošta. Ir kitas yra dalykas, mes labai dažnai, kai nežinome, tada bijome ragauti. Mhm. Ir kai žinome, tada mes išdrįstame ir, tarkim, parašo, kažkoks tai yra ceviči parašyta ir nesupranti, ką tai reiškia. Ir kai kur, jeigu kažkur esi jau ragavęs, tarkim, ten tos žalios žuvies, vienaip ar kitaip, tu supranti, kad o, čia tikrai bus skanu. Bet kai nežinai nei pavadinimų, nežinai nei tam tikrų padažų rūšių, pavyzdžiui, austrių padažas ir galvoji, bramba, o koks jos skonis ten? Ar čia skanu, ar neskanu. O kai esi jau išbandęs, arba žiūrėjai Virk akademiją apie įvairiausius padažus ir žinai, koks tai yra skonis ir su kuo galima tai derinti, supranti, kad o, čia bus greičiausiai skanu. Aš nežinau, pagalvojau, Alfai, kad per variantas ir aš nesako, restoranas yra brangu, kainos didelės ir žmonės skundžiasi, bet galbūt Virk akademija bus ta galimybė pamatyti, kaip yra gaminami tam tikrų produktų ir pabandyti pasidaryti namie restoraninio lygio vienareikšmiškai, tai va, kaip ir kalbu apie kažkokią aštunkoją arba kalmarą, kaip jį pasigaminti namuose už 10-15 eurų sumą visai šeimai ir turėti nuostabią vakarienę, kurią tu galėtum džiaugtis ir vėl dėti į tą Instagramą ar į Facebooką. Kitas yra dalykas, turbūt mes papasakosime žmonėm, kodėl kai kurie patiekalai restoranuose yra brangus? Todėl, kad jie bet svarbu apie tai kalbėti, sutinka, taip. Vienareikšmiškai to, kad ateina žmonės ir sako, ai, tai kodėl čia tai brangu? Ir tada tu supranti, kad žmogus visiškai nieko nesupranta ir nesuvokia apie restoranų verslą. Ir kiek viso įdirbio reikia ir kiek žmonių prie viso to dalyko dirba. Arba labai dažnai irgi pamato tik tai steiko kainą, ai, tai parduotuvės kainuoja 7, o pas mus 25. Nu, tai laba diena, steikas steiko nelygus. Arba vėlgi krevetė, kokia krevetė, arba lašiša iš kurinai ir lašiša lašišai nelygus. Tai jeigu jūs norite valgyti tiesiog lašišą, tai gerai, bet jeigu jūs norit valgyti kokybišką lašišą, tai už ją reikės ir brangiau to prasme sumokėti. Tai mes laidoje ir mūsų akademijoje būtent atskleisim tam tikrus triukus, niuansus ir tam tikrą informaciją, kad jūs būtumėt žinovai to dalyko ir išmanytojai, o ne tik tai kažkokie tai kritikuotojai arba žmonės, kurie neperka arba atvirkščiai vienai par kitai bijo kažką tai su vienu ar kitu produktu daryti. O laidai einant į pabaigą, tai pabaigą aš vėl noriu tokio patviravimo. Kadangi kalbame apie akademiją, apie mokymasi, Alfai, tai kas buvo tavo didžiausia, arba yra autoritetas kulinario iš tai vietoj mokytos, iš kurio tu semiesi tam tikrų žinių ar įkvėpimo nuo savo ten 4 ar 6 metų, kai pradėjai gaminti? Aš labai mėgstu psichologinius tam tikrus niuansus ir... Knyga irgi gali būti mokytas, jeigu link palenkė. Atsakysiu turbūt labai dviprasmiškai, bet kartu ir taip... Atvirai prašyčiau. Atvirai. Taip. Viena iš tų frazių, kuri yra ant mano
būtent knygos Play Cookies, būtent vienos iš būtent tų paskutinių, kurį gavo tą puikų apdovanojimą. Taip. Yra parašyta, kad mirtis yra ta variklį, tas variklis, kuris kiekvieną dieną mus veda pirmin. Tai vienareikšmiškai apie tą mūsų trapumą ir... Galiu išversti alfa žodžius, tai tikriausiai gyvenimas yra didžiausias mokytas. Jo, gyvenimas yra didžiausias mokytas ir jeigu tu nori, tu gali bet ką padaryti, jeigu esi atkaklus, neužsispyręs, o atkaklus būtent. Ir todėl man norėtųsi turbūt labiau filosofiškai šitą dalyką atsakyti. Tai tiesiog vienareikšmiškai noras pažinti ir nesvarbu, ką jūs darot. Mes kalbam apie maisto kultūrą, o jeigu jūs mėgstate madą arba architektūrą, tai jūs lygiai tą patį galite pažinimo džiaugsmą turėti ir kol žmogus nori pažinti, nesvarbu, kiek metų jis visą laik bus jaunas. Bet aš žinau, kad tu turi šefų autoritetą, užsienio šefą. Turiu, bet... Turi tokį vieną. Taip, turiu, bet apie tai mes pakalbėsime ir aš apie tai išduosiu Virk akademijoje. Pauliu, turėjai laiko sugalvoti atsakymą ir permasti, gal jis nebus toks filosofinis taip. Kaip Alfa, nes kaip apie žemiškus dalykus, apie maistą. Taip, apie... Kur, kas yra tavo mokytas? Kas yra mokytas? Tai turime, aišku, mokyklų, bet tai jos ir akademijos, mokyklos akademijos neparuoš tave kiekvienam gyvenimo receptui, nes tu dirbsi ne tik iš, ta prasme, ne tik ten, bet ir išėjęs. Tai mokytas yra kolegos, draugai, kiti šefai, internetas, kas be ko, kulinarinės laidos, tai visa tai yra visuma. Ir aš manau, kad pantrinčiau, jeigu jau konkrečiau kalbėti Pauliui, kad šiais laikais vieno turbūt tokio žmogaus, ar knygos, ar akademijos, ar mokslo negalima būtų įvardinti, todėl kad mes gyvenam tam laike, kada mes iš visko turime vienaip kitaip pasisemti. Kartais geriausias mokytos gali būti mūsų klientas, užsakovas, kuris ateina ir sako, klausykit, man reikia tą dalyką sukurti ir tu laužai galvą. Bet mes niekada to nedarėm. Ir tada pasidarai savo tikslą, kad padarykime ir sugalvokime to, ko nieks niekada nebuvo daręs. Ir va čia gimsta tas dalykas ir jau klientas yra mūsų geriausias mokytas tampa. Nors realiai mes niekada gyvenime negalėjom pasakyti, kad va čia tas mūsų užsakovas galėtų būti mūsų įkvėpėjas. Čia tikrai buvo dabar labai jokinga, nes kalbėjau su vyrais, taip, bet buvo davę tokius filosofiškus atsakymus, kol galiausiai Alfas čia, kas mus stebė, tai matė, pradėjo daužyti stalo kumščiu ir uždėjo vyrišką toną ir akcentą, kas yra jo gyvenimo moktas. Na ką, tai ačiū Jums labai, kad užsukote laidą Skonio iššūkis už tą iniciatyvą, kad ją pristatėt. Virk akademija, tai yra projektą nemokama akademija, prie kurios galite jungtis visi portale vmg.online.lt ir dalyvauti, tobulinti savo įgūdžius, kaip Alfa sakė, netgi gauti stipendiją, jeigu labai pasistengsite. Taip. Ir smagiai tai daryti, todėl kad mūsų tikslas nėra sausai mokyti, o mūsų tikslas yra, kad tai būtų smagios kulinarinės pamokas, kurias kartais galėtume žiūrėti vietoj kokios nors komedijos arba... Aš manau, kas klausė, šitą laidą suprado, kad rūna nebūna iš tikrųjų ir nuotykių laukia ir tose video paskaitose. O aš su jumis noriu atsisveikinti kito ketvirtadienio, kai vėl laukia laida Skonio iššūkis ir mūsų įdomus intriguojantis pašnekovai. O beje, laidą šitą, kaip ir visas kitas, rasti Žinių radio interneto svetainėje. Iki kitos savaitės. Skonio iššūkis. Skanių naujienų ir receptų ieškokite vmgonline.lt.